Sveiki, jūs ekranuose Panevėžio Aukštaitijos stadionas ir netrukus čia prasidės dar vienerios SMS Credit LT lygos rungtynės ir šį kartą tikrai bus labai įdomu. Na bent jau aš taip galvoju, netrukus susitiks Panevėžio ekranas ir Gargždų banga. Čia pavojinga situacija ir iš karto Aurimas Vertelis. Tai dabar perdavimas ir Učenaume, jo smūgis. Kozlovas, na, tikrai puikus žaidėjai. Tomkevičiau šiandien yra, o dabar puikus perdavimas Učenaume, vienas prieš Rimantą Bogužą perdavimas ir čia nuošalės nefiksuoja rungtynių arbitrai ir įvartis skrinta, o jį muša Artūras Rimkevičius. Jau 8 rungtynių minutę pasižymė šis Panevėžio ekrano polės. Dabar pavojingas smūgis, Tamazis Čergiai Švilis. Ir dabar perdavimo štai toks ir smūgis iš toli. Labai gražus epizodas. 39 minutė, taigi netiek jau ir daug lieka iki rungtynių pirmojo kelnio pabaigos. Dar vienas perdavimas Aurimui Verteliui, šį kartą nuošalės nėra, Vertelio perdavimas ir įvartis, kurį muša dabar Artūras Rimkevičius. Dar vienas jo tikslus smūgis, tai įvyksta 39 rungtynių minutę. Antrasis Rimkevičiaus įvartis ir penktasis šiame sezone. Mandinio. Ir labai gražiai žaidžia dabar Mandinio, klaidindama savo varžovus Mikas Kūra. Labai geras perdavimas link Artūro Rimkevičiaus ir čia įvartis, tikrai labai geras perdavimas ir šį kartą visi sveikina ne Artūro Rimkevičio, o Učenaume, kuris atliko fenomenalų perdavimą dabar. Čia Rimantas Bogužas neužtikrintas. Po to jau Donato Petrausko smūgis, lieka kamuolys Petrausko ir dar vienas perdavimas į baudos aikštelę iš krašto. Vėl Učenaume. O čia perdavimas dabar į priekį Učenaume. Jis nusipelnė šiandien įvarčio, jo smūgis ir puikiai žaidžia dabar Rimantas Bogužas. Fenomenalus vartininko pasirodymas, dar vienas smūgis ir Kulbė perdavimas į priekį baudos aikštelėje dabar Aurelijus Staponka ir Gajaus Kulbio smūgis ir įvartis yra. Tikrai gražus smūgis. Kulbis mažina atsilikimą iki 2 įvarčių, 3-1. Garbės įvartis, kuri muša banga, galbūt ir ne tik garbės, galbūt bus ir dar vienas tikslus smūgis, o po to jau Kulbis siunčia kažkam specialiai šį įvartį. Perima kamuolį dabar Rytis Pilotas. Pražanga prieš pilotą užfiksuota. 77 rungtynių minutė, apie 15 lieka iki dvikovos pabaigos. O štai čia dar vienas įvartis ir dabar atrodo komandos draugai sveikina lyg ir Tadą Markevičių. Greitai įžaidė ir patenkinti dabar. Ne, Aurimas Vertelis, jis yra tas futbolininkas, kuris pasižymėjo. Labai staigiai viskas vyko. 4-1 pergalė švenčia Panevėžio ekranas.